Lietuvos balso namai Vilniuje Ozas. Just shoot for the stars. If it feels right and in for my heart. If you feel like and take me away and make it okay. I swear I'll behave. You're one in control, so we waited. I put on a show. Now I'm making you say I'm a king. My ego is big, I don't give ish. And it goes like this. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Moves like Jagger. You wanna know how to make me smile? Take control on me just for the night. And if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Whoa. So watch and learn. I wanna show you twice. Take control, oh baby, rub me right. But if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Hey, hey. It goes like this. Take me by the tongue and I'll know you, yeah. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I owe you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves. Štai taip, kiek energijos scenoje. Du jauni talentingi ir žavingi. Deja, kažkuriam vienam iš jų dabar teks atsisveikinti. Bet prieš tai pasiklausykim visų mokytojų. Ką jie kalbės? Inga Runai, ką pasakysit? Na, pasakysiu taip, kad nežiūrint to, kad Benui daina buvo lyg ir patogesnė, Roberta nepirnago juodimą jam nenusileido. Visiškai, tai buvo tikrai labai labai lygi kova, bet už jūs abu stipresnė buvo daina. Jinai jums buvo dar neįkandamas dalykas, nes to iš tiesų, sakysim, užvedimo, kuris yra originale, davanokit, bet čia juo net nekvepėjo. Tai reiškia tik vieną. Jūsų laukia ilgas ir sunkus kelias dirbant ir vienam iš jūsų šį vakarą pasiseks, nes tas jisai kelia tęs. Kitas dėja lauks kitų mokytojų kvietimų arba pasitrauks. Atvirai šnekant, aš daugiau potencialo matau Robertoj. O kaip matys Katažina, tai jau jos pasirinkimas. Ačiū Jums. Ačiū Arūnui. Merūnas. Nekalbant apie tai, kad iš tikrųjų energijos pritruko kūrinį ir labai buvot pasimetę lyg, veidai jūsų daugiau kalbėjo, negu jūs patys norėtumėt pasakyti. O ką kalbėjo, tai baimė, pilnos akis baimės, dėl to, kad dermės labai sudėtingos, dviem balsais dainuoti, išlaikyti yra labai sunku, tai kai jūs čia darė, tai aš manau, jūs galvoju, ar aš padainuočiau, pavyzdžiui, taip antrą balsą ar pirmą. Iš tikrųjų, pakankamai sudėtinga. Benui buvo lengviau, nes nu, tu melodinė linija visą dainavai, o Roberta dainavo daug labai tokių to, ką reikia labai girdėti, prie tavęs prisiderinti kažkiek tai, vėliau tau pačiam, kad nepasimest. Nežinau, aš tai tau nepavydžiu šitoje vietoje, tikrai. Pati savo nepavydžiu šitoje vietoje. Nu, kadangi ant scenos vyrų mažiau, tai aš gal Beną rinkčiaus. Gerai, ačiū Merūnui už nuomonę, o dabar prieš jūsų mokytojai pasisakant, aš specialiai palikau Donatą Montvidą ir dabar Donatas Benai, pasakys, Benai. Kaip tas Jaggeris turėjo judėti. Tai ar mokėtės jūs judesių Jaggerio?
Donatai, parodyk, kokie yra Jaggerio judesiai, prašau, ačiū. Mes norėtume pamatyti, Donatai, prašau, tai. Jaggerio judesių, ne? Taip, taip, keletą. Specialiai kaip tik šiandieną treningus susivilkęs Jaggerinius. I've got the moves like Jagger. Katažina, ateik su manim, ką nors. Ateik, ateik, ateik. Aš nebent šitą galiu. Yeah, yeah. O gal kaip tik į tokį stilių, ką įmetam. Okay, no problem. Okay, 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 okay. Aba, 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 aš irgi, aš irgi, aš irgi. Šitaip nemoku. Yeah. Tada šitaip dar. Šitaip galima, ne? I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Yeah. Ponios ir ponai, Donatas Montvydas, Katažina. Rolandai. Mačiau, nereikia, mačiau. Donatai, net kepurės kaina išlindo nugarai. Tai viskas gerai, čia taip dabar madoji. O, visos etiketės turi pasilikti ant kepurės, taip jau yra. Jas dar pasiliko? Tai vat, mėlėjai, Benai, kol buvo lyrinė dalis, iš tiesų buvo gražu klausytis, tai buvo muzikalu. Bet kada atėjo ritminis momentas, iš tiesų pritūko tos energijos. Ir tu galvoji, wow, jūs gražiai muzikuojat, pasimatė Beno tembras, Robertos irgi galimybės. Bet atėjus beatui, iš tiesų pritrūko ir muzika buvo daug stipresnė. Bet aš šį kartą pasilikčiau prie Robertos. Ačiū, Donatui, už nuomonę. Na, Benai, laikykis. Katažina. Aš noriu šiek tiek pakomentuoti mokytojų pasisakymus galbūt. Pirmiausia, taip, pabandom išeiti į sceną ir padainuoti taip, kaip padainavo šitie du jaunuoliai. Čia vienas dalykas. Kitas dalykas, mes net nebandom vytis ir daryti ir kopint, ar ne? Kopijuoti ir padaryti geriau. Jūs padarėte šiandieną, aš manau, tą, ką galėjote ir padarėte tą gerai. Mano sprendimas yra nelengvas, bet jis bus toks. Toliau į kovas Lietuvos balso keliauja Benas. Just gonna stand there and watch me burn. That's all right. Benai, keliauk. Just gonna stand there and hear me cry. That's all right, because I love the way you love. Nu, mes vis dar stovime čia scenoje su tavimi, kadangi dar yra trys nedidelės galimybės, kurios gali tave pavogti. Taigi klausiame mokytojų, kas nori vogti šią žavingą ir talentingą telšiškį? Jeigu norit vogti, vokit dabar. Sąžiningi mūsų mokytojai, jie nėra. Ačiū tau, kad buvai Lietuvos balse ir čia susirinkusi publika teatro arenoje tave apipilo gausiamis ovacijomis. Ačiū tau.